Davai, taip pat užsiturbinam, bet davai šį kartą laimim jau. What the f... Mes tiek daug turėjom ir mes tik prapysam, aš negaliu patikėti. Gerai, viskas. Laimim šitą kartą. What? Jis dabar jau taip laimim. Kaip niekas nesu. Būsim tokie agresyvūs, nes mes raudoni dabar, mes turim pagal lore. Jo, mes esam pavojus. Pagal bet varso lore. Pagal pamokslą. Ai, pamokslą jūs, narkai. Aš apimsiu lovą. Duokit man ženklą, mėloji. Oh my gosh, iš kur tu ištraukė tokį ženklą random? Kunigundas. Tikrai, kai mokys kelio ženklus ir tada taip randu. Tokį man ženklą! Ačiū. Reikėjo šitą tomį labai. Jo. Mums reikėtų high note. Jo, šitą galėsim thumbnail'ą panaudoti. Galim daimančiukų greičiau gaut ir tada varom smaragdžiukų greičiau gaut. Tai mes, man rodos, jau turim... Košia per vietą vapšė. Nes mums Porsche reikia baisaus. Kaip mėlynė jau taip užsidominavo visą salą savo? Neįmanoma. Bet jie mirė jau. Jie bibi drožė. Ai, tai nieko, tai mes turim laisvą deimantų salą tada. Bet čia tik vienas deimantų salas. Turim laisvą teisę. Nesiparnam. Žmonių teisės overrated. Wow, žmogaus teisų konvencija. Kas tu, Geneva? Ar konvencija? Jo, Ženeva. Bibi overrated. Bibi overrated, man rodas šitą ir pasakė Stambulo konvencijai. Ne, čia pasakė Gitanas Nausėda. Ai, ir taip? Mhm. A, mėlynų lovos neturi? Nu, jie bomž. Tipo, nustebino? Oh my goodness! Jie neturi to. Davai, Porsche jungiam, kodėl jūs tą trepą jungiat, Porsche jungiat. Pirti kuriam. Nei bed, nei breakfast, tipo, jo. Tai viską reikia į breketus dėti. Tomai. Dar aš nesuprantu. 27 palauk. O, žiūrėkau. A, kada pirtis statysit? Šiaip... Tai davai pirti, kūrės, kodėl jūs šiaparit per kelo? Šiaip bus taip funny, bus žiauriai funny laikai ateis, kai reikės sakyti Tomai, tau toj 27 bus apie ką tu kalbėti. Marelė, man tai 20. Kurt Cobain, DLV. Ble, tau rimtai toj 20. Eik tu nahui. Atbėgo kažkas, Man irgi nebedaug liko. Man liko nebedaug laiko iki to laiko, kai aš turėsiu sakyt, kad man toj 20. Jo. Man toj 18, ble. TNT. Kodėl Tomai man taip žiūrėjo, ką tik? Something's in the way. Something's in my ass. Galim smaragdžiukų, Aš vieną turiu smaragdžiuką. Galit dimantuką vieną parnešiu. Aš parnešiu dafiga dimantuką. Kodėl mūsų pirtelė nepakurta? Kodėl mūsų ne vienas... Taigi parnešiu 7 dimančiukus, palaukit. Atnešk dimantukų. Davai, pirtelė. Aš dabar tiesiog bijau nukris žiauriai. Mes labai agresyviai žaidžiame. Žiauriai agresyviai teamo esam. Tipo, realiai užpakalinsim. Jūs matot mūsų hausas, atrodo kaip Patrikas. Kaip Hermano. Hermano, hata. Kokia Hermano? Dog, dimantukus. Kokia Hermano? Dog, dimantukus. Dog, dimantukus, kokursu. Dimantukus, tai turi įmesti į čia stuką. Čia smaragdai, čia ne dimantukai. Ten dėjus stukai, tu nematai, esi... Ai, gerai, o kurį pritelo? Nemata, kokia nemata? Vėl Minecraft'o ta muzika. Naumaro. Naumaro, kas yra Naumaro, aš pamiršau. Pala, nostalgia mano. Rodos kažkokie blogas dalykas. Melos gal? Nepamenu. Ne, Melos tikrai. Nu bled, Naumaro tikrai pamenu. Pakūrit pertelą, dai dar pakūrit. Tu pakūri pats pertelą. Kuro, aš esu pertelų. Oh. Hei! Kas? Yellow coming on our way. Come? Jo, skambino. Gerai, palauk, reikia sutvarkyti. Skambino. Malačiai. Kėlikos pasuk. Jei nesigaudė laikradį, tai atsisuk. Kai tau bus 18 pasuk, man sakė, tai ir aš tau... Visos. Ateina. Green is in here. Let's kill green. Pala, ne, kaip... Objection. Koks yra objection? Offensive. Ne, objection. Aš išmečiau jį. Aš čiu. Ne! Tomai, ne, išdaužė mums ten daug tų blokų. Mano birka išdaužė. Aha! Jo, kirski tą geltoną mažą mimą.
Ansakai? Jo, kirski. Aš distrektinu juos tuo metu. Nu, neilgai distrektinsiu, man 2,5 širdų teis. Ai, čia tu, oi. Jo, aš galiu ant mėsos eiti, bet aš išgyvensiu 2 sekundes. Kodėl jis su valku patapo? Gerai, pažiūrėkim. Mėsikį, pabandysiu. Pabandysiu distrektinti! Oh my gosh, man paėjo distrektinti! Eik su savo, kaip gražiai padariau tokį kilą šoviau, kaip Achilas realiai su savo kulnu. Kai Achilas daužo žmonės su savo kulnu, va taip jaučiuosi aš maždaug. O nebuvo jie supistas kulnus. Nu tai va, tame esmė, aš jaučiuosi tipo daužau žmonės, man pačiam skauda, bet zaibys yra. Ai, taip. Nu? Tu įdomus specimenas. Aš? Specimenas aš esu? Specimenas šiais Among Us'o vietą, kur tas trečias mapas. Kur Ultimate Brain Rot. Aš nesuprantu, o tipo žmonės ironiškai... Rusai pakursi pirtelą. Tipo, jeigu žmonės žiūri ironiškai Brain Rot'o kontentą, bet tai jie vis tiek Brain Rot'ina. Nu tai vaikai žiūri. Vaikai žiūri? Nu bet ne, bet ne tik vaikai. Nu bet... Bet tipo, kai ne vaikai... Palauk, kas kuria Brain Rot'o kontentą? Kaip tiem žmonėm reikia jaustis? Dar 3 maragdukas, vyrai, dar 3 maragdukas. Čia tas paskas Edvio klaus, kodėl jisai vaiko kontentą daro. Nu tai va, čia realiai toks jausmas, kaip filmuot Robloxą, kai tau būtų 20 metų realiai. Jo. Imagine. Bre, ai. Va. Ką žalias? Žalinė savo bazėj? Žalias vienas bazėj pas tave. Kui keisto. Žalinis. Mes turim iki vidurio pasistatę. Turim. Kur? Ai, ten dviesias žali bazė. Oh, armorai. Oh. Ten mūsų vidurys. Mums reikia smaragduko. O kaip mums su pirtelė sekas? Reikia dar. Žinok, dar ne taip šilta, kaip turėtų būti. Gerai, priartėjau vėl prie mikrofono, nes pavalgiau. Čia biški priartėsiu. Parkour master. Mums reikia dar... Davai, dar 3 smaragdai ir vizu. Aš galiu 7 deimantukus atnešti. Deimantukus? Gali iš 2 deimantukus. Be iknagui. Smaragdukų reikia. Jesus fuck. Tai palauk, žali mėlynų bazė, what the fuck, kai turi deimantukų kažkas, deimantukų. Aš turiu, parnešiu 3. Laukiu. Davai, smaragdžiuką, davai. Vieną smaragdžiuką. Davai, vienas maragdžiuką. Blėt, aš taip noriu tą kolonistų geimą pažaisti. Eik tu na. Ką tokio? Skamba gerai. Eik tu na. Mes taip kaposim tą kolonistų geimą. Eik tu na, jis toks geras. Jis toks, nu jis net nėra toks geras, bet bivinė. Gal pareina iš dešinės viršaus, ar man tai pareina? Pareina. Nu čiulp kiaušus. Domantai, kur deimantukai? Taigi įdėjau čestą. Kur smaragdžiukai? Tu tik vieną te parnešį, blėt. Nu taip, sakiau, kad... Ne, 3 deimančiukus parnešiu. Ai. Oh, fuck. Pareina vienas, pareina. Lebe. Ai, Tomas, čia mano draugas, palauk. Wow, what the fuck? Turim kelią, karočią, nu. Kiaušydė, parnešė, gerai, turiu dar vieną emeraldą. Davai, dar vieną emeraldą. Kaip dar vieną? Reikia dar 3 deimantukų pirteliai. Reikia 3 deimantukų pirteliai. Dar 2 smaragdžiukų reikia, dai, dar 2 smaragdžiukų. 3 deimantukų pirteliai reikia. Ne, ne. Tomai. Tomai nemirs. Tomai nemirs. Ne šok. Oh my gosh. Aš parkur dėjau. Davai, smaragdžiukų. Tam čia smaragdžiuką. Kiek deimantukų parnešėt? Malačiai. Kokį deimančiuką? Parnešu 3 deimantukus, užkursiu pirtelą ant trečio lygio, pizda bus. Karalius, jisai karočia, karalius. Tebra, tuoj palaukit, pakursiu pirtelą. Tu karalius. Eik tu, va dabar degsim, gustai degsim. Kur, eik tu, dega pirtis, eik tu. Nežinau. Malaikiu. Kaip aš karočia pamėsiu kiltą. Pamėsiu. Paimsiu. Tai aš čia pamėsiu. Jie malačiai, esat malačiai netgi. Davai, let's go. Geltonas nevykelis. Ne, lagino, kodėl Hypixelį? Ne, besvaik. Ne, o čia man palagino, ar čia servas palagino? Tau palagino. Jo, čia man palagino. Tau. Tau visą kelią plokštę duodu. Tau. Aš bibi nučiupiau. Oha? Stop. Užklipink šitą. Tau. Taigi filmuoju. Užklipink. Filmora. Kodėl per filmora reikia ne editint, o filmuoti? Tiksliau atvirkščiai, blėt. Negustai?
kažką. Negustai. Negustai. Va, parnešiu dar vieną emeraldą. Karalius. Aš biškiai, ne, aš noriu sukirsti tuos. Reikia pulti. Gal nori kažkas prie ofenso prisidėti su manim? Aš noriu demaraldugus ir demandugus pis tik tai, žinu. Nu gerai, tai jūs pahalėjate. Ai, sunakas, aš klišas. Aš nueisiu ir myžinius. Mums reikia dar vieną smaragdžiuką, dar vieną. Oi, tada galiu atnešti vieną smaragdžiuką. Baigės man tos kulkos, kruoči. Atnešti to vieną tos smaragdžiuką. Baigės man tos kulkos, sapnų kulkos. Nu iš kur jie turi tiek, nu, fireballų? Paslėpti mintį. Pala, atnešu. Negustai, apadedu į čestą, emeraldukai ir demantukai. Malačius. Devyni demantukai? Galima kažką nusipirkti už juos? Ne. Mums reikia dabar dar... Ne, dar reikia kelių demantukų. Dar trijų smaragdžiukų ir viskas. Ir turim lovą jau. Saugotą. Pizda, gerai. Bliat! Tai šitą reikės labiau protektint, matau. Kas čia bombina mumis? Čia patrai. Rūsai, kurva. Čia, kur jie? Kokie... Niekas nežinai, iš kur raketas parei. Iš apačios mečiau, kai kirtau į vaidą, tai tave. Nu ką tas geltonas daro, nevykėlis? Nu ką jis daro? Ką jie? Jie, mums nepasisekė, bet geltoni yra tokie pat myžniai, tokie pat įtyma, kaip tie mėlyni. Jeigu jis iš ten, kas žinok, jis prakas. Davai, neleidžiam. Išpisauji, nieko tokiam. Davai, dar trijų smaragdžių. Jeigu prakas, tada bus per šakas. Turiu vieną, emeralduką vieną turiu. Emeralduką, dėk, karalius. Kruoči, aš tiesiog irgi emeralduką tada parnešiu, nes aš matau. Davai, dar dviejų, jeigu įdomu, tas parnešu dar vieną tada. Tada pysimės, oi, blėt, kaip pysimės. Tai viskas, ir mes turim apsaugotą lovą, galim varyti dėl. Viskas parnešiau, padėjau prie durų. Malačius. Šį kartą nesupis. Oi, blėt, nemirk. Blėt, čivas pradėjo du sienų. Kur smaragdžiukas? Čestai, Tomantai. Ne, išmečiau prie durų. Tu supranti, kad negalima išmest, tu turi čestai. Kur tu išmeti? Kodėl emeraldžiukų negalima išmest? Nu negalima jokių lūtų išmest. What? Davai, padėk. Čia anti tai, kad išmečia lūtų. Ai, supratau. Antis. Ok, aš padėjau į čestą. Viskas turim lovą. Pahalinam tada. Dar keturis emeraldukus turiu. Gerai, kaip man dabar reikia tos myžinės kažkaip iškirsti, aš nesuprantu. Aštuonis deimančiukus turiu. Aš tipo, biškį nenorėdavau anksčiau eiti geltonų tymą, nes jie myžiniai visą laiką. Damn. O čia skilė? Tomai, neuždaryk. Oi. Čia, kurva, čia žalia ir geltoni, bibidėjo, kurva, neskiriu spalvus. Geltoni, geltoni pas. Aš geltoni. Bet kur tas vienas geltonikas yra? Taigi pas mum tyme fervis. Ne, tu! Ar tu be... O, atsargi, alarmas, wii. Iš kur jis ateina? Jis gali būti nematomas. Ne, tai jisai jau matomas, jeigu alarmas suveikia. Ai, va, jisai. Tai jis jau matomas, jeigu alarmas suveikia. Protingai, bro. Išpiskit jį. Tai kur jis yra? Opa. Tai čia kur jis yra? Jis matomas ar ne? Matomas, tu iš. Opa. Ai, tai nebėra? Viskas. Liko Milana jau, beko valą. Aš toks dievas, man kartu. What the f***? Hypixel! Kas buvo? Ką tik gyvas tapau vėl? Mane ką tik numetė Hypixelis į voidą ir gražino. Gražina graužinienė. Gražina jį nieko nežino. Bet mano yra kaip delfino. Pimpalas tavo matyt kaip delfino. Okay. Oh fuck, ar jis AFK? Negali būt, kad jis AFK. Kas čia nematomas? Birka. Ateina. Kur? Ai, čia man Elonis. Iš dešinės, geltonas. Prie deimančiukų. Ką tik nusipiko nuo geltonas. Ką tik du kilus gavau, what the fuck. Jo, mes turim alarmą vėl, ar reikia pirkti iš naujo. Alachu. Galbūt alachu per nuojus reikės rinktis. Alachu. Per nuojus alachus. Ailando. Ateina. Alarmas. Davai, kapuojam. Iš viršaus dabar jisai. Žalias, gelt... Man rodo, žalias su geltonais susitiminęs.
Ot duhas! Gali būt, nes aš ką tik mačiau, kaip praflešino žalias į geltonų bazę tiesiog atėjo. Ar gali būt? O, kuris dingo? Matau jį. Kur? I, apačioj. Kur va 22 deimantukus turiu? Už salos iš apačios. Kur aš kaip į nafai? Kur vėjai vietai? Va ten literaliai. O? Malačiai. O. Nebėra. Pirtelą pakursiu. Aš man negalvoja, ai va pratingas. O jebtra, aš negaliu iš išėjt. Žiauriai pakūriau pirtelą pizdėt. Meskit porą blokų čia pačio. Tuoj, o blėt. Kur? Kas čia vyks? Kormės. Jis bandys kas, davai, pirti. Kur jis yra? Ką? Stop being homoseksuals, rašo. Ką tai reiškia? Na, tai tipo, tu gėjus esi. Kur jis yra? Mūsų lovai iškas. Manai? Manau. Viską praradau įtą. Kur jis kasa? Mainama. Aš čia kasuos. Mi kasa. Ai. Ar jis lepęs kažkur? Du kasa. Tu kasa, mi kasa. Kad tu ne visą lovą apdengi. Tu eilinį kartą supisai. Tu jo kaudės, aš visą pasau? Kaip tu taip sugebėjai? What the fuck, Gustai? Aš ne visą lovą apdengiau? Ne visą lovą. Tu net... Pareina. Tu net du blokus. Easy. Pizze, ne easy. Pakrešinu vėl. Kas daro su Hypixeliu? Tuo esu tvarkys aš tą lovą. Ei, kaip jūs sakėt, kad nebestriktų? Ką reikia daryt? Alt-F4. Pizda, žinok, nežinau, negaliu. Shiftas, jump, pa-jumping, pa-shifting. Uždėkit repą vėl. 7 deimantukas sudėjau. Paimsiu tas deimantukas, nupirksiu kažką. Ei, tai kur į vietoj lovą neapdengta? Tuoj, aš apdengsiu, viskas gerai, aš sutvarkiu. Gerai. Mi kasa turi, kasa, pinga, teina, pinga, pasa. Jūsų fori. Pinga my ass! Nesakyk taip. Kam reikia 5 emeraldų? Man. Kaip supras? Kokia nauda bus visuomenė, jeigu mes duosim tau emeraldą? Nupirksiu armorų ir pušinsiu yellow. Prašau gerai, aš padėsiu pušinti 250 žodžių pastrauti. Aš parnešiu į bazę tau emeraldą, Servinai. Nebereikia, ačiū. Gerai, tai aš savo nusipirksiu armorus. Būtinai. Ko čia vyks? Deimantukų gal parneši, nu, domanautai? Ne, buvau parnešęs jau prieš tai. Tada. Tai duchas. Pats tu duchas. Pamenu, Gustas tokį man sakė, ui, tai yra ne man, o fucking per video sakė duchas. Tau, o eik tu? Nu ne, nu tipo šiaip sakė duchas. Tiesiog su Kerkiu man rodos kalbėjęs ir sakė duchas. Tai vadinas, jeigu kažkas pavadina duchas, vadinas duchas. Gerai, dabar galim prieš geltonus laimėti šį kartą. Galim, išpisim jos. Tai ir vienui tu duchas. Išpist jos. Žia, ant manęs tai neveikia. Nes tu autistas, koks tai buvo? Koks? Ne, aš ne koks. Tu ne koks? Tu ne... Tu esi iš NKK, ne koks klanas? Kur jis yra? Ei. Kur jis yra? Kažkoks klanas. Kur jis yra? Ar jis maino? Gal man negadžiu, kad mainintu šiaip. Kažkas stato. Jis prikopi šiandien. Ir kurgi tas geltonas vaikšto? Man rodas, jis bando užsikempinti deimantukų, emeraldukų. Kas čia vyksta? Kas jeigu jis bando iškast tą? Autiugas, realiai, autiugas. Iš kur tu TNT čiuos turi? Nu ką tu darai? Ką tu bandai daryti? Ei, kažkas pas mus atėjo ir mes nerandam. Labai blogai. Jūs juokaujat? Tai mes jums bandom tai pasakyti jau kelintą kartą. Ne, atrasti. Jūs raskit. Arba jis pabėgo. Nu tai nežinom kur. Bet tai reiškia strepo nebėra, reikia iš naujo pirkti. Malačius, tiesiog nukrito malačius. Suicidino, malačius. Kad čia visi baziai, apie ką jūs? Tai jo, ką tik tas suicidino, tai dabar tikrai visi baziai. Va, vėl tą, ką tik, jo, jie va, visi, tas, visi pas tave? Jo, visi baziai. Tai žiauriai gerai tada. Žiūrėjau. Turiu vėl 20 fireballų. O kaip man daugiau gauti? Ai, bet žalio nebėra jau, tai žalis nebe kenksmingas.
Ne, ne, tai ramu, viskas. Kaip golimo daugiau gausiu? Nepirkiu tų golimo, blėto Irono man reikia. Kaip jie realiai beviltiški, aš jau net nebesistengsiu. Jo, jie tokie beviltiški. Kur jie yra? Aš realiai ateinu į tą bazę, jie nieko nedaro man. Taip. Ką, apie sapą Iron golimus ar apie čiuvus? Ai, ne, ne, apie čiuvus. Aš tapą Iron golimu. Aš praktiką, kad nuėjau, mane visi šeši ištratino. Aš į tave irgi galėčiau. Ką? Andrius Stratas? O tai kur jos fucking rast? Jie rast. Taigi jie visi savo bazėj. Jie, ai, jie useless. Nu aš ne apie tai kalbu! Aš bivite. O, čia negalima taip pat suprašau. Ne, ne, galima. Ne, galima, blėt. Ne, negalima. Taigi, taigi visiem galima. Taigi čia... Vieną išpisau. Nu, taip gal nelabai galima. Jie tikriausiai minorai. Ateikit į bazę, ateikit papušinti jos. Jie visi kaip kiaušiniai prie mane sulipę. Ir dabar jie nieko negali padaryt. Oh my gosh, pala. Kuri čia vietoj? Ateinam. Jų bazė, jų bazė. Vieną išpisau. Pusės, iš kurios pusės ateik? Davai, judam, iš visų, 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 greitai, greitai. Oh my gosh, tu dead. Jie pas mum ateina. Oh. Ne, aš gyvas. Oh fuck, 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 fuck. Paskubėkit, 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 paskubėkit. Davai, pušinam, pušinam. Irgi yra šūvas. Rimtai? Taip! No. Tuoj tada supisiu aš jį. Never mind, nėra. Viskas, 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 daužykit toliau, toliau, pušas, pušas, pušas. Pušas, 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 non stop, non stop, aš greit nusiperku fucking pušas. Shit. Fuck, yeah. Viskas, tik kad jūs... Kas ten pareina, Gustas par parkūrina? Dievas jisai. Jo, jis realiai ką tik 15 fireballų tiesiog suleido. Aš turiu dar 20. Davai, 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 varu, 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 atominė bomba. Pizda, Gustai. Davai, varu. Malačius esi. Fuck, čia niekaip nepraeinama. Davai, Gustai, toliau, toliau, toliau. Davai, jūdant, jūdant. Pizda, mes davai. Ai, tu man. Da, kaip tu tiek turi? Davai, manai! Legendsim. Nepadėjo, Gustai. Ai, ir taip. Oh my fuck. Tiesiog prapisau visus tas. Palauk, atnešiu dar vieną. Davai, varyk greičiau, už ką strikė, ten nebeturi, nieko apsistatė. O, oh, dieve, mes apsistatė. Apsipitukinas. Davai, davai. Davai, pushinkit, nuo šiol jų bazį. Pušinam, pušinam, jie nieko nepadarė. Attack of the B team. Oh my gosh. Tu eisam išpisa. Nice. Nice. Oh my goodness. Kaip mes dar gyvi. Va tokį, va tokį, va. Taip gerai papušinam. Gustai tavo fucking fireballai. Kaip tu jų tiek turėjai pusę steko, blėt. Ką jūs manot, aš veikiau visą šitą laiką. Su visą pusę steko tiesiog paleido juos, eik tu nahui. Čia tiek daug Irono turėtų būti. Turėsiu, kiek iškepiamas. Viskas, easy, mes kiekvieną dabar galim laimėti. Kur jie dabar yra, klausiu? Dabar kempins. Gal mūsų lovą bandysiu? Niekas aš neleisiu kempins. Kur esu, tai mūsų lovas nieks nesupisdavo. Viskas, to nebėra. Už, kur dar vienas? Dabar. Paskutinis, kur yra? Atrasim. Ai, vienas liko? Nu. Viskas, ateinu, ateinu. Aš tik kurą pakepsiu dabar. Nebazį. Jis ne bazį. Ar bazį? Nežinau, ne, geltonų bazį jo nėra. Iškritau ką tik. Mačiau bazę. Tu Ender Pearl palaudoji ką tik? Ai, ne. What the hell, kas jie mėto dabar į mane fireballus? Ai, čia kur? Ne jis. Ai, čia ne jis. Geri žodžiai, blėt. Čia nėra jo, jo, nėra. Ai, čia ne jis, blėt. Tai kur jis yra? O mes aliarmą... Matau radau, jį. Radau. Išmečiau viskas. We win. Is we win. Iškerinau visą komandą.